Ну-ка, блядь, легенду с нахуй, блядь, ебану с нахуй. Ебитесь нахуй меня. Космента тачка, блядь, а пипа еще нахуй. Там же ебану. Все, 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 блядь. Онлайн, блядь. Верхотур онлайн. Бобо с ней рыбич ром еще, блядь, нахуй, едь нахуй. Бобо хатой, нахуй. Бобо хатой, бобо вямя, бобо ледова, бобо собака. Кебабы, блядь, заебись, пизда, блядь. И мясо, мясо, жуй, мясо, пицца, блядь. Вверх ССУ, блядь. Саке, уголки карты. Бро, вон форума, прикиньте, сам форума, нахуй, поприкольный смешно. Сфоткинься, нахуй. Порубаемся, нахуй. Туркишка с кефира, блядь, биогиард, пизда, нахуй. Боба, все, Боба, Боба офлайн, нахуй. Посмотри, блядь, тачку, блядь, кирмеля субсидия. Эх, цена, блядь, я не могу, нахуй. Йохау, я жмусь, я жмусь, я ела. Заебаю, блядь, кирмеля субсидия, пизда. Куй срашу, ты сочня кекать кашка. Tarkim, aš nusipirkau vardinius numerius, paskui galėsiu ant kitos tačkas dėl, palibomu galėsiu. Ar turiu vien tik ant šitos laikyti ir keisiu tačką, tik vardinks numerį. Tai kas, kas ant formų, sustingiau, poch man. Jozukas atvarys, sakė. Nuomonė apie mano bobą? Nuomonė apie mano bobą? Nuomonė apie mano jebalą, nahu? Eika, eika, lėkiu ant formą. O ką man daryti, senė? O ką man daryti, na? Pailsėti biškį, nachu, bet. Pasėdėti, nachu, bet. Pas mane teisės nuo 2.9, nachu. Plius, vierho pažymėjimą turiu. Plius šizuchos pažymėjimą. Nevykėlis, sako, bet. Nevykėlį milijardai seka. Valkas, blėt, pizda. Oi, blėt, davai tik nesukite mano bobos, nahoj. Mano boba, mano boba, jinai šiandien verda plovą. Mano boba, mano boba, pas mane šiknoj rado uogą. Va taip dainuojama. Visi žiūri mane dročiną, aš sakau, nereikia, nereikia, aš ne boba. Mano boba, jinai pasijonų augina kruopą. Blėt, jis davo. Iškirpkit šitą, blėt. Jau, jop tvojų man, zaibys, zaibys, nahoj. Čistai vakar, priminkit man, kas nors įpėmai normalų akauntą. Aš vakar su Romka bazaril ir rašinėjau viską. Mano boba niekaip gnalą pizdalą, Romka apsiverkė kaip gaidys, blėt, suka pitūk, nahu, jebalai, blėt. Dzirimo, jebalai, na. Idi siuda, Romka, jisai smotriš, nahu. Blėt, jeigu mentai pamatytų, kaip aš čia roliu, blėt, privomu sakytų, blėt, tu ką huėl. Man pohu jėst, na. Aš verk, jie jėst, nahu, ir viskas. Volk, volk yra tačka, pipaiši, pibės, blėt, suka, blėt. Musara, jisli vis smotrisi etat laif, nahu. Да ебал я вас в рот, нахуй. Вот теб дыну, нахуй. Что это такое? Мусора ебал, нахуй. Руны здорово.
Musara, musara, jeblukiškach sako ha. Ir visa daina. Jie nesikeiktų būti šių normalus. Na, tai ta. O jeigu tu smegenų turėtum, tu, blėt, skirtum, blėt, gyvenimą nuo meno, na. Vierchų būt galvoj ne menas, na. Aš piso, vakar 5 metus iššikino, blėt, kaip sukas, na. Kodėl? Todėl, kad, blėt, padugnės yra, na, jebanė, na. Musara, musara. Jie prūdė, sako kova kva, na. Va, taip dainuoju, va. Kodėl nedainuot, jeigu dainuos, na. Pizda, kam šiek tiek prašaltino. Maskva, na. Lietuvos Maskva, blėt, na, pizda. Musara, musara. Jie uosto kupro nugario šikna. Va, taip dainuoju. Kodėl nedainuot, jeigu dainuojas? Sėdėjęs, aš kurbuvau 14 metų Alytoj, nu. Vienoj kamerai 14 metų prasidėjau, nu. 5 metus papijodau, nu. Įkišau, blėt, mečetį į šikną, suka, blėt, negaliu, nu. Волкер, если ты смотришь, нахуй, что ты хочешь от меня, блядь, козёл, нахуй. Ирвиска, пизда, нахуй. Кокия дайна, токия дайна, нахуй. Вот бар моменты провожава. Я жюрею, маня дрочина, нахуй. Сыка продажная шкура, нахуй, блядь. Пизда, бисур камщи, нахуй, нахуй, щитреноси, блядь, ну ты заебали, нахуй. Идите вы нахуй, блядь, наркоманы ебаные, на. Монтесбили, блядь, чистый, блядь, палавка, жжёс и божёс и ляньки, нахуй. Ментам, блядь, атеисты, однако, емс, блядь, нахуй, блядь, анголвоз, блядь, припыщись, блядь, бибю, нахуй. Аж вена дена, блядь, анголвоз, ментам, блядь, анкоктоз, блядь, бибю припыщись, сука, и штатуросы, блядь, биби, нахуй. Кеквена ментуй, нахуй, штатуросы, анкоктоз, блядь, биби, нахуй, сука, нахуй. Суляйся по, блядь, пора кубику шуду и вена, нахуй, блядь, сука, блядь, сука, блядь, скорпионус, блядь, ужвейся щекной, нахуй, блядь, сука, блядь, жальтесь, ужальчу, блядь, вот его провалился усис, нахуй, блядь, сука, блядь, мусорские суки, нахуй, тебе хорошо, нахуй. И тогда, виси бы с человеком, комиссара ебани, нахуй, сука, блядь, тебе хорошо. Visi, blėt, žiūri dročino pizdą. Taip, gražus vaikinas esu, nu, ir viskas. Šiaip arūnai, blėt, visada tavęs klausau, bet kaip sakant, šį kartą, nu, sakėjai pirkt kažką taip paprasto, nikuja, nu. Vybal tokį aparatą. Ne limuzinas, bet neslėpkim, nu. Sėdžiu virš visų ir iš vis galvoju apie valdinius numerius dar, nu. Įpysiu vierchas numerius, pizdą, čia visą Lietuvą huienas. А там Волкер, Ниссанас, ну нихуя, нахуй. Там шеп, мусорской Ниссан, мусорская Ниссан. Там Волкер, тачка, и ту нахуй, блядь, пизда. О, арбува, какой, блядь, межалу, сука, блядь, апипил-то, блядь, сука, ищ бибя, нахуй. Такие межалы, кашка, мантос тачкас, ну. Арбуйны, блядь, ищ-то, блядь, шудой, сука, нахуй. Аж ты жаули пикта с анменту, ты как е, вена сако, кита дару, и вообще дирба по голосовой статимус, нахуй. Atėjęs laikas, aš jums papasakosiu, kas čia mums su buvo įvyko, viso huėnins. Ne žmonės, bet vilkai, nacho, blėt, vilkai, nacho. Vilkai, blėt, blėt, žvėris, nacho, suka, blėt. Įdyti siuda, musara, vsie, nacho, vsiek zarėžu, atvečiaju, nacho, zajebali už, blėt. Kazlai jebanai, nacho. Atsiprašau. Салам передал Восток, передал и тот, нахуй. К Лаздинус я видел пиздать именно. Ну, варил и Лаздинус, нахуй, ду триликтый смятый. По трию пару грижал, блядь, пизда, на бе шайбу, бе алгоз, бе нехуй, нахуй, пизда, блядь, аки с дыбом не мигоясь, не вальгес, нахуй. Она охулишь пасыку, юс клаусят кашка, дыма. Что тема, нахуй. Паратин, блядь, потеки, стебуклас, потеки, кто в ним. Юс, блядь, эй, кто, нахуй. Аж добавь верхас, а ще верхас, а шанкайфа вообще-то, блядь, девас, нахуй.
Visi į mane žiūri dročių. Suka, blė. Blė, zaibal, nahu, tie diržai, blė. Taigi, aš, blė, ką aš, blė, įsipysiu į medį kažkokį, jobunti, nahu. Ar girdit, nahu? Kažką aš norėjau su jumis padiskutuoti, patviral, blė, pamiršau, suka, na. Eglė. Eglė. Mes jai į šikną įkišom sieklą, kad ten užauktų kita eglė. Va, taip dainuoja. Tu ir pasagurką judėjai, kad buhas išeidavo iš jo. Nu, blėt, pasagurką irgi buvo prikolo, pizdana. Pasagurką mes buvom, blėt, žmogų papijovę, na, laiptinį prikyti. Operoje išvežė ir viskas, tipo, žmogų. Nu, tipo, operoje atvarė, žmogų sutvarkė, viskas. Ir nieks nesėdom, na. Operoje atvarė, papiso lavoną iš šiksna, blėt, suka, blėt, nahu, blėt, pitūchį įbanoje, na. Nu jo, blė, pizdano. Musara. Musara, kai aš jiems kišu savo limiką, jie sako, kva, kva, na, suka, blė. Nu, taip, mes su agurku papijom žmogų, na, blė. Padėjęs du žmonės, na, blė, debilai, čiūkinkitės, na, blė. Papijom žmogų, blė, pizdano, na, blė. Ciza parūkėm, suka, blė. Končinį narkomanai, blė, buvom, na, suka, blė. Už 6 eurus, na, blė, močius, blė, Svetbanką perdavėm, na, blė. Ką jūs čia klausėt? Jesli virk, jie jis. Ir vis. Ko ant policininkų varai, pizdano? Tai kol jie daro nusikaltimus, tol aš jų varysiu, naho. Nusikaltimus nebūtinai prieš įstatymą, bet būna ir prieš žmogiškumą. Man tas bylį, jisai man apmokėjo paskalą už automobilį. Vilniaus kolegija, pizda, huijėt, naho. Taigi buvo Vilniaus pedagoginis universitetas, paskui Lietuvos edukologijos universitetas. Bar Vilniaus kolegija, blėt, pizda, bus, blėt, po 5 metų, blėt, suka, santechnikų profkė, na, blėt, jibanoje, blėt. Teisuolis, aišku, teisuolis, na, aišku, teisuolis, blėt, na. Čičiuk, blėt, kamšį, na. Ne Baltupiuosiu, blėt, geležinė liūto gatvė, na. Visi man mojuoja, na. Bet apie iš mentūrų būtų siema, na, nes tik, bet, nu, tarkim, vizitų, na. A lėta cvieta neba. Nebus problemų teisės prasidės susipulikol tavo. Blėt, nichuja, būčiau kokie eismų įvykį padarę, nes būtų problema, nu, ką aš padarėjau, nieko aš nedariau, nu, ką. Sėdžiu pas draugę, kas tu vyro, nu. Kažką aš ten pasirašinėjau mentam, bet neatsimu nieko. Ką žinau, kur jinai yra, sakė, paskambins, blėt, apie pisa, na. Ašgi, blėt, iPhone'o laidą nepaėmiau daunas, pizda, na, laivas bus neilgas, bet tikrai valandėlė nedaugiau, na. Mano močia, pabėgo kurva, na, jubana, bet vokzalinėje krisa, na.
Ты вардинуми ноги, мне пух этот нос ебаный, блядь. Спиннерис валго сникерис, но. Судин же уважаю, не сбит пошел пост, говорит, он был дос, нахуй, пизда, блин. Давай visi rašykit, koks jūsų paskutinis srokas, na. Mano 14 metų lytai, na. Sėdėjau, blėt, vienam kambarį 14 metų, verkiau, suka, blėt, košę valgiau, blėt, badavau, blėt, kaifo neturėjau, na, užbedročinau, na. Močio nelankė, boba netvarė, na. Žmonos neturėjau, blėt, nebuvo ką rūlint, na, blėt. Stresavau, verkiau, suka, na. Ir visada, na. Ilgėjaus, visko ilgėjaus, na. 14 eitų, na. 5 metų zaibį. Jeigu rimtai tai durha, tai pusę metų pagaliau užteko, nu, blėt, pamatyti, kas per vis pridėlą iš to šaly vyksta, nu, blėt, suka, blėt. Vladimirskis centralas. Matėt su Geliku video yra Facebook'e. Pfu, blėt, jis negana, nu, man buvo. Važiau, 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 cipka, na. А лето цвета неба, зеленые и синие, блядь, сна. Когда Волгерис патрулю провенуся кали сакое, не с йогурта слезь, о, Волгерис шлапе, кодел, тот дел, нахуй, ир виса дайна, нахуй. Волгер. Волгер. Тау то, лики чекал норюса, нахуй, ир виска. Волкер, Волкер, давай ateik tu čia. Волкер, Волкер, kodėl toks tinginys, na? Волкер, Волкер, kas pas tave šiknoj per genys, na? Волкер, Волкер, eik iš čia greičiau. Visą dainą apie jį, daugiau nebūtų. Metų mentas, ahuje, aš metų narkomanas, na, suga, duokit ant gyrino, blėt, na. Duokit ant gyrino 6 eurus, padarysiu Волкеriu reklamą. Эй, ты нахуй, блядь, тема, пизда, блядь, вела. Ка Волкерис подарил, блядь, хуёво дарба, я сусирада, нахуй, блядь. Волкер, Волкер, кодел только стингинис, блядь, сука, блядь. Волкер, Волкер, кас постави щекной, пергенис, нахуй, бастадына, нахуй. Кас тас Волкерис, еще везде держинал, нахуй. Корешки жутисменты, я ж не жену, хочу, блоги жмой, сушки, нахуй. Kaip jis galvojate, aš adaptuotas ar ne? Adaptuotas, suka, bet nemagu, nahum. Aš šalčia, man pohuja. Mane pisa dovedukas. Aš esu šalčiute. Mano kraujas šaltas. Pas mane šiknoj ledai. Aš gimiau Antarktikoje. Mane pisa pingvinai. Todėl aš su doveduku. Nes jisai panašus į pingviną. Pagnali, visio, nahum. Į trasą, nahum. X5, 2.19, 2.20, 2.22 metų, vabščiai, blėt, prototipas, nahu, blėt, pusiau dizelis, pusiau, blėt, nahu, blėt, saulės energija, nahu. Už ką druhatai buvo, už nieką, nahu, už šizuką. Thank you.
Ну отворик там форму вести, блядь, пизда, блядь. Понюхаем кокаина, блядь. Блядь, мне их жду, значит, блядь, ты деньги себе пизда. Лакуна, саха, пизда. Вечера мерзнет. Крёхи пизда, ну. Боба хаты, нахуй. Боба хаты, а ваш три жирка, нахуй. Аж три вам. Туркишку кефира. Валиклис, нахуй. Серветелес, нахуй. Šluostė dar vieną, na. Ir va, na. Nu ką, laukiu draugelio, laukiu draugelio, čia dar kažkas turėtų vykti. Bet yra magas, bet tikrai degruoja, pizdacho nedėlą. Tai visi, va, visi matysim greitą, na, aš pasiskambinsiu šį miškį.